Nu va, pažiūrim dabar kas viduj. Iš išorės lentutės apkaltos, plastikiniai langai sudėti, sienos apšiltintos, nuoteko įrenginys pastatytas. Einam į vidų pasižiūrėti. Čia toks tikėjus koridoriukas gaunasi. Viduj visur kosmetinis padarytas, perdažyta, sienos, lubos, grindys, visur durys perdažytas. Čia kambarys šyla nuo šito pečiaus. Čia toks kaip ir ne tai, kad virtuvė gal ten kitoj pusėje, arba gal ir čia virtuvė. Nes kelios patalpos yra. Čia pečiai perdažyti. Tada toliau. Čia gaunasi tokia kaip ir patalpa. Pečius. Nauja dušo kabina pastatyta. Vamzdžiai nauji išvedžioti. Nuotekos ir vandentekis naujai išvedžiotas. Tai čia lieka tik tai kokią norėsit kriauklę pasistatyti ar skalbimeškę, ką norėsit. Klozetas irgi senas išimtas. Tai nauja tik tai įdėti reikia ir viskas čia vamzdžiai paruošti. Hidroforas irgi yra palėpiai. Dabar tik tai atjungtas, kad per žiemą nebūtų. Čia va irgi paruošta skalbyklį arba kriauklį vamzdžiai, viskas paruošta. Čia boileriui irgi paruošta. Nauja dušo kabina pastatyta. Čia durys irgi į kitą kambarį galima išeiti. Čia va irgi, jeigu kažkam tai ką pajungt norėsis. Ar boilerį, čia boileris buvo, jisai nukabintas dabar. Senas. Namas gan šviesus, daug kambarių, kambarių nėra daug, bet langų daug. Šviesų gan, čia irgi viskas. Nudažyta, perdažyta gražiai. Na va. Laukia šiaip ūkinis yra, vasaros virtuvė, sklypas didelis, apie 20 arų. Vaismedžių yra, vaiskrūmių, serbentų, agrastų, obelų. Žodžiu, visko yra. Tai va, toks namukas.